Labas, žinau, kad jūs pasilgot, žinau, kad jūs terrorizavot mane Instagram'e, Facebook'e ir visur kitur, žinau. Žinau, kad pasilgot visų mūsų ties drive'ų ir viso kito. Klausykit, okei, naujas sezonas prasideda, rugpjūčio mėnuo, mes visą vasarą filmavom, labai daug turim naujų ties drive'ų nufilmavę į priekį, taip kad dabar jūs pamatysit Mercedes-Benz C63S AMG apžvalgą. Draugai, būtinai pasižiūrėkite iki pat pabaigos, nes pačioj pabaigoje mes paskelbsim praeito ties drive'o nugalėtoją. Tas žmogus laimėjo GoPro Hero 5 kamerą. O šiame video jūs pamatysite naują konkursą ir iš tikrųjų prizas yra neįtikėtinas, tai yra... Nepasakosiu, kas tai būtent yra. Žiūrėkit tas drive iki galo, nepamirškit like, nepamirškit pakomentuot, nepamirškit užprenumeruot pagalais mano kanalą ir pažiūrėti iki galo, nes tenais prizas jūs tikrai nustebins. Bam! Prieš pradedant, kai ką parodysiu, parodysiu, žinai, Audi vairuotojai tai turbūt tokie, žinai, santūrus, ten labai neišsipisinėja, quattro, visa kita. BMW'as jau taip tokie, M-kiniai jau biški tokie, nu, vat, kaip tokie, va, vat tokie. AMG vairuotojai yra štai kokie. Ateikit, ateikit, šinais. Čia ne pats tavo, hebra. Uo. AMG vairuotojai yra sportininkai pasirodo. Nu tai žmogus žaidžia beisbolą. Jo, žaidžia beisbolą. Gerai, kad kamuliuką turi. Nu. Tai dėl to ir žaidžia. Beisbolą. Nu davai, pasakau, klausyk, pirmas tikras AMG. Prieš tai buvo Solaris, ne AMG, čia pirmas AMG. Nu negalima taip sakyti. Nu ne AMG tenais. Ne, nu okei, tarkim jo, nu kaip. Jisai netgi nevadinasi. Nu, Mercedes McLaren SLR. Nu, gerai, tvarkoj, bet nu, davai apie ją pamirštam. Jo, davai. Pirmas AMG, iš tikrųjų, realiai kas įdomu, man asmeniškai labai šiuo atveju, tai yra, nu, absoliučiai 100% tiesioginis konkurentas tos mašinos, kurią aš turiu ir kurią kasdien vairuoju. Tai man realiai labai labai įdomu, nes, nu, realiai niekada nesu važiavęs su AMG aplamai. Nei su E-klasės, nei su C, nu, absoliučiai nesu. Tai realiai bus labai įdomi patirtis, nes nu, vat galėsiu realiai pasilyginti, nes kainos panašios, tai yra tiesioginiai konkurentai, ta prasme, ir galbūt tai net ateities mano kažkokius sprendimus įtakos, tarkim. F80 nuo kelintų metų? Eina. M3. Realiai nuo 14 galo, kaip ir šitas. Nu, čia 5, jo, nu galima sakyti 14 galas, realiai jo. Tai yra absoliučiai tiesioginiai konkurentai, ir kas dar yra labai gerai, kad čia yra S modelis. Kas, sakykime, reiktų lyginti su competitionu, būtent, jo. Tai faktiškai palyginimas bus, nu, ta prasme, viens-viens ir galima bus, nu, priimti sprendimą, ta prasme, kas visgi geriau. Pažadu būti, nu, ta prasme, teisingas, tai yra, ta prasme, pasakyti viską kaip yra, nu, kaip man atrodo. Jo, šį kartą Audi nemokėjo, ta prasme, neturim nei gaidinti, nei ir ką. Ir BMW'as nemokėjo. Niekas nemokėjo. Aš už BMW mokėjau, ta prasme, aš, kas užtiso. Aš už BMW'ų nu, įsipyliau degalų. A, nu, tai irgi va. Mokėjau. AMG. Tik trys raidės, tačiau kiek testosterono? Kol BMW ir Audi fanai forumuose sprendžia, kieno filosofija yra tinkamiausia, Mercedes fanai svilina padangas ir drebina naktinį miestą. Lietuvoje iš visos vokiškos trijulės AMG gatvėse galima pamatyti rečiausiai, bet tai jokių būdų nereiškia, jog šie automobiliai neverti dėmesio. AMG visada veržiasi į rinką su didžiausio tūrio varikliais ir jeigu BMW M asocijuojasi su precizišku valdymu, Audi RS su bekompromisiu sukibimu, o Mercedes AMG tai grina ir kartais nesulaikoma jėga.
1967 du Mercedes inžinieriai Meicher ir Aufrecht nusprendė sukurti tuningo kompaniją ir pirmasis jo ofisas buvo niekur kitur, kaip tiesiog pamiršta Malūne. Su kompanijos pavadinimu ilgai nedelsė. AMG tai abreviatūra reiškia dviejų įkūrėjo pavardžių pirmasis raidės, Aufrecht ir Meicher, o G reiškia kaimo vietovę, kur gimė Aufrecht, Grossaspach. Pirmasis AMG kūrinys tapo Mercedes-Benz 300 SEL. Didžiulio sedano variklis buvo perdirbtas ir vietoj 6,3 litro jis padidėjo iki 6,8 litro ir vietoj 250 arklio galių jie išgavo beveik 430 arklio galių ir dėmesio. Įsibėgėjimas nuo 0 iki 100 vos per 4,2 sekundės. Susimąstykit! Maksimalus greitis siekia net 265 km per valandą ir visa tai tolimais 1971 metais. Su šiuo automobiliu vokiečiai išriedėjo į lenktynės. Didelis, sunkus sedanas vis dar turėjo galinės sėdynės, durelių apmušalus, medžio elementus bei pneumatinę pakabą. Toks automobilis išsiskirdavo tarp savo konkurentų, o dėl savo tiesiog spiegiančių išmetimo ir raudonos spalvos automobilis buvo pramintas raudonų paršiukų. Kai raudonas paršiukas atvyko į 24 valandų Le Mans lenktynes, niekas negalvojo, jog jį sukels grėsmę konkurentams. Rezultatas – pirma vieta savo klasėje ir antra bendroje įskaitoje. Meicheriui ir Aufrechtui tai buvo durys į automobilių tuningo pasaulį. Metais AMG išleidžia dar vieną Frankensteiną. 124 legendinis kėbulas, 6 litrai, V8, 385 arklio galios. Būtent šis didžiulio litražo variklis leido Mercedeso įsigybėti iki 306 km per valandą. Tai buvo neįtikėtini skaičiai, nes Lamborghini, Ferrari bei Porsche tais laikais negalėjo įsibėgėti greičiau negu 300 km per valandą greičiu. O sedanas AMG sugebėjo. Metais Mercedes oficialiai sukirto rankomis su vyrukais iš AMG ir tai reiškia tik vieną. Dabar su finansavimo tuningo genijai nebeturės. Po kurio laiko buvo pristatytas SL73 modelis ir mes ir vėl kalbame apie didžiausias variklių apimtis. V12 7,3 litro 525 arklio galios. Vėliau šis variklis buvo montuojamas net į Pagani Zondą. Po to sekė lenktynėms skirtas CLK GTR. Variklio turis 6,9 litro V12 ir virš 600 arklio galių. Mūsų laikais Mercedes AMG tarp savo konkurentų taip pat turi didžiausio tūrio bei galingumo variklius. Klasėje tarp BMW M3, Audi RS4 bei AMG C63 Mercedes yra galingiausias. BMW M3 kėblos F80 turi 3 litrų, 6 cilindrų ir 431 arklio galę. Audi RS4 B9 kėbulas turi 2,9 litro V6 450 arklio galių variklį. Na ir Mercedes AMG C63, 205 kėbulas, 4 litrai, V8 ir 475 arklio galios. Bet ar visada didelis tūris ir gale gali būti tinkamai realizuojami ir tai reiškia sėkmės garantą? Pamina tą kompaniją, kurią dievina pirkėjai ir nekenčia perikupai? carvertical.lt. Pasigrožėkim, kur žmonės vos nenusipirko katės maiše. Štai jums Porsche Panamera ir nebelė kokia Panamera, o turbo pogalais. Daugiau negu 500 arklio galių, 770 newtonų ir neblogas toks gautas smūgis. Sutaisyta jie atrodo tikrai gražiai, bet ar jūs norėtumėt nusipirkti tokią mašiną nežinodami, kad ji buvo taip daužta? Hebra, nepirkit katės maiše, visada. Pabrėžiu, visada tikrinkite automobilio istoriją pagal VIN numerį. Tai jūs galite padaryti carvertical.lt. Carvertical – lengviausias būdas aptikti suklastotą ridą ir avarijas. Davai iš pat pradžių, iš dizaino. Kaip tau pat dizainas?
Sakykim, dizainas. Šiaip mašina man iš esmės labai graži iš tikrųjų. Tikrai gerai, Mercedes šitoj kartoj, nu, vadinkim, dabar gaminamų Mercedesų kartoj man tikrai labai patinka. Nu, gražus jie. Bet jeigu, pavyzdžiui, kalbėt ir lygint su M klasės atitinkamai, nu, šiuo atveju su M3, yra minusų, mano akim žiūrint, iš tikrųjų. Nu, kas man asmeniškai labai imponuoja pas M klasės automobilį ir kas man nepatinka pas AMG, tai, sakykim, taip, jie priekinės arkas padarė šiek tiek stambesnės negu pas paprastą C klasę, tai galėjo jie kažkodėl tai nepainvestavo, tą patingėjo, nu, ta prasme, jo, pritupimų nedaro, saliai matosi akivaizdžiai ir, nu, rezultatas yra toks, koks yra. Šiaip kalbant, pavyzdžiui, iš galo, tai man apskritai jisai toks šiek tiek, nu, nučiulptas. Nu, ta prasme, vat, būtent iš galo atsitraukus norėtųsi matyti, nu, visgi tai yra AMG automobilis. Turiu minėti, kad nuo ceškės nesiskiria. Jo, nu, ta prasme, aš kalbu vis tiek, vizualinis tas efektas iš galo. Taip, čia yra spoileriukas, taip yra difuzorius AMG, taip yra keturių vamžių išmetimo sistema, kas beje, jinai labai gražiai yra iš tikrųjų ir man labai patinka, kad integruota į patį difuzorių. Ką aš vadinu integruota, tai yra, kad difuzorius apgaubė, sakykim, išmetimo sistemą, tai man pats sprendimas iš savęs gal ir įdomesnis negu PSM automobilius iš tikrųjų. Čia dabar tik tai įdomus niuansas yra tame, kad čia yra muliažas. Tai yra, ta prasme, mes matom realiai, nu, kaip pasakyti, imitaciją iš tikrųjų, nes pati išmetimo sistema baigėsi tiesiog paprastai jo ir paprastais vamzdeliais. Tai čia tiesiog, sakykime, yra, nu, nasatkės. Nasatkės, jo. Bet nasatkės gražios. Jo, nu, ir jos neplastikinės, jos, ne, nu. Ne, viskas tvarkoja. Nu. Ta prasme, jo, tai yra toks šiek tiek sintetikos, bet iš esmės man gražu. Šiaip gražu, žibintai gražus, šoninė kėbulo linija, sakykime, visa tikrai graži, neturiu prie ko prisiknist, realiai gražu. Snukis beje irgi labai geras. Nu, man gražus, ta prasme. Du klausimai. Kaip tau žibintai? Čia ne S-klupė, čia ne S-klasė, kur Swarovski, bet imitacija. Man afikitinė imitacija, labai gražiai atrodo. Nu, iš tikrųjų jo, jie gražus, jie atrodo brangiai, iš tiesų. Nu, man duotųjų atveju tai asmeniškai kliūna va šitį dalykai. Nu, čia yra jau dėl to, kad automobilis iš Amerikos rinkos, ta prasme, tai yra tie vadinami atšvaitai, kas pas juos yra privaloma, sakykim. Europiniai versijoje to nebūtų, man būtų žymiai gražiau. Nu, man kliūna. Daugiau, sakykim, kalbant iš priekio, nu... Kaip tau bamperis? Agresyvus vaizdas, man gražus. Pala, palyginimui, pavyzdžiui, AMG bamperis, RS ir M. Taip. 1, 2, 3. Tai, sakykim taip, kad aš tikriausiai sustatyčiau BMW. Bliam, antros, trečios nežinau. Aš RS-o gyvai nematęs. Nu, naujausio RS4 aš gyvai nesu matęs. Tai jie labai panašus, gite bamperiai. Nu, kaip? Nu, kaip, M-kinės labai, M-kiniai labai panašus bamperiai, ten visi tų kartų, nu, tai ir RS-ai, ir šitie labai... Ne, nesutikčiau, nu, tai tu palygink F-linijos, M-kės bamperį priekinį su E-linijos. Nu, tai sakau, tos linijos, F, nu. F ir E, ai, ten nu, taip skiriasi. Bet, nu... Aš antros trečios net nežinau, neįskirčiau. Nu, ta prasme, bet tikrai vienareikšmiškai dizainas šitojoje trijulėje, tai man 100% yra M pusėje. Nu, tikrai, ta prasme, čia net, nu, man be kalbų, ta prasme. Tai, bet, nu, okei, okay. Čia yra mano nuomonė. Daugiau kas, ratlankiai šiuo atveju tikrai, nu, man gražus. Ta prasme, aš tokio tipo ratlankius įpratęs ir ant to paties BMW matyti, tai yra, nu, sakykim, grubiai kalbam, klasikinis BBS'o dizainas, ar ne? Nu, man gražus, jie iš tikrųjų gražus, viskas yra čia, čia neturiu prie ko prisiknis, tikrai viskas tvarkoja. Aš tai turiu prie ko prisiknis už ratlankio. Čia ne, bet va čia tai... Apie ką, tu apie stabdžius kalbė? Apie suportą. Nu, tai jis toks mažas atrodo. Nu, nėra jis labai mažas, normalus, kodėl? Nu, pasižiūrėk, mažiukas. Tau lyginant su priekiniu jisai atrodo gan mažas galinis, bet jis nėra mažas iš tiesų. Nu, gal, stabdžiu, A, klasį tai... sakyčiau gerai. Nu, pagal suporto dydį. Sakykim, šiaip, aš kalbant, nu, galim šiek tiek tada, jeigu tu apie stabdžius susiminėjai pakalbėti ir apie pačius stabdžius, tai iš tiesų, nu, nustebau, aš šiandien šiek tiek skiriau laiko pasinagrinėt, tai tiek priekį, tiek galia, čia yra 360 mm skersmens stabdžių diskai, nu, kas mano akim žiūrint jau šiek tiek nuvilia pagal mašinos techninius parametrus, nes, nu, okei, okay, su kuo mes galim lyginti su M3, tarkim, tai ten yra 380 priekį ir 370 mm gale. Čia jo, čia rimtesni suportai yra, išpildymo prasme, jie yra ir didesni, ir čia mes turim 6 cilindriukų suportą priekyje. Gale? Gale 2. 2. Va, tai, nu, sakykim, čia pas BMW visą laiką labai įprasta daryti labai panašaus dydžio stabdžius.
kadangi dėl masės pasiskirstimo. Beje, vėlgi Mersui čia pliusas. Respektas 50-50, grubiai kalbant, pasiskirstimas svorio priekinė galinė ašis. Dėl to ir stabdžiai yra faktiškai identiško dydžio priekinė galinė. Kaip jie tai padarė? Iš kur čia 50% svorio? Nu, kaip ten padaro? O kiek ten? Tiek pat. 50-50. Tai už ką respektas? Mersui? Nu. Nu, už tai, kad padarė taip pat kaip pas BMW. Ta prasme, kas yra idealu? Tu išgaisės. Ne, tai palauk, stop. Gerai, ta prasme, kalbam apie tai. Valdomume visą laiką M klasės automobiliai buvo etalonas tarp šitos trijulės. Nekalbam apie performance tiesiojai. Visada kokia istorija būdavo? Mersas greičiausias tiesiojai. Jeigu žiūrim startą, geriausiai važiuoja Audi. Jeigu žiūrim trasos laikus, visada laimi BMW. Čia iki kelintų metų. Nu, ką reiškia iki kelintų metų? Tai kad ir dabar pasižiūrėsi, tas pats bus. Nu, ta prasme, paimk Nürburgo laikus, ta prasme ir pasižiūrėk. Iš esmės sakau, šitoj trijuliai visą laiką etalonas valdymo yra BMW. O kaip tai pasiekta, tai yra pasiekta būtent mažiausias svoris iš trijulės ir idealus svorio balansas. Tai kadangi pas Mersas šiuo atveju yra idealus irgi svorio balansas tarp ašių, tai čia jau jiems yra respektas. Nes jeigu mes jau, pavyzdžiui, kalbėsim apie galingumą, tai tada BMW jau turi lygiuotis link Merso tem, nes ta prasme jie jau yra tarp trijulės visada lyderiai. Tai, nu, ta prasme, čia viskas yra gerai. Aš neturėčiau gaut, nebent neadekvatų žmonės vertins, ką pasakiau, bet taip realiai yra. Tokių yra. Ne, tai okay. Apie variklį tu atidarysiu. Yra, davai, gerai, kad apie maikutės. Ai, dar kalbant apie išvaizdą. Nu, vat, pavyzdžiui, šitas dalykas ant sparno, tai man jisai toks, nu, kaip pasakyti. Nu, ta prasme... Įduba šitą tipą? Nu jo, nu, bet čia jinai tiesiog estetika kažkokia tai yra ir tiek, ta prasme. Nu, kodėl nepadaryt grotų kažkokių, tai nu, kažko rimčiau, ta prasme. Nu, mano nuomonė. Aš, aišku, čia vėlgi tempiu linkam, bet, nu, tarkim. Tai iš išorės daugiau čia nežinau, ką pasakot, viskas čia matosi. Širdis V8, dabar pas Mersus visur eina tas pats variklis, bukai kalbant, tai yra V8 4.0. Aišku, kad jis nėra tas pats. Ta prasme, jeigu kalbėsim C, E, S klasės automobilius AMG, taip, tai yra 4 litrai, bet tai nėra vienodas variklis. Čia kaip ir visur, nu, ta prasme, čia reiktų jau detaliai labai gilintis, bet grubiai kalbam, tai yra V8, 4 litrai, dvi turbinos, kurios yra tarp blokų, sakykime, vidury bloko. S versijoje yra 510 arklio galių ir 700 Nm sukimo momentas. Daugiau čia pasakot, aš net nežinau ką, ta prasme... Prieš tai ceškė, kuri buvo, buvo žymiai didesnių tūrio variklis. Nu, tai taip. 5-5 buvo. Ne, tai jo, viskas tvarkoj, ta prasme, prieš tai, nu, tai ta prasme, kartom einant, tai iš esmės visą laiką buvo pas AMG irgi mažose AMG, nu, tai yra turminti C klasės AMG atmosferikai, paskui, nu, kaip ir visi perėjo prie turbininių variklių dėl emisijų ir, nu, visų kitų, visiems žinomų niuansų iš tiesų. Tai, nu, čia turim dabar jau 4 litrus biturboje. Daugiau čia nėra ką pasakoti. Ai, beje, kas įdomu, galbūt, kad ko nėra, pasakykime, M klasės automobilius ar RS. Surenka variklis. Jo, čia yra būtent, ta prasme, Mersas vis iki šiol dar teigia, kad čia yra rankomis surinktas pilnai variklis. Kaip tai yra, iš tikrųjų, aš negaliu, nu, neradau tokio 100% informacijos. Ir yra konkretaus žmogaus, kuris atlieka tą finalinį, vadinkim, variklio surinkimą parašas. Ir sakoma, kad kiekvienas kad variklis... Galima... Jo, ir kiekvienas variklis gali skirtis arklio galima, ne, kadangi yra rankom surinktas. Nu, čia tokia graži sena istorija, bet šiaip realiai tai taip nėra. Iš tikrųjų, visi yra, nu, visi aplamai varikliai yra šiek tiek individualūs. Visų markių, ne tik tai Merso, bet, nu, čia toks daugiau legendinis, aš manau, marketologų vis paliekamas yra niuansas iš tikrųjų, bet šiaip tai... Aš žinodamas, kiek yra gaminama AMG klasės automobilių, nu, žiauriai abejoju, kad čia viskas yra surinkama rankomis. Team Stress man nepisk proto, viskas čia yra 510, viso. Jo, viso. Tai apie variklį tiek. Pavarų dėžė? Okei, jo, tada galim važiuoti toliau, tai pavarų dėžė yra priešingai negu... Ai, nors ne. Ne priešingai, čia tik tai pas M klasės automobilius vėlgi konkurento yra dviejų sankabų, čia yra automatas, bet yra vienas unikumas.
Tai yra naudojamas neįprastinis hidrotransformatorius, kas naudojamas įprastuose automatinėse greičių dėžėse pas tą patį Mersą. Čia yra naudojamas šlapių sankabų pakaitalas. Ką tai duoda? Tai duoda šiek tiek mažesnį svorį greičių dėžės. Ir, sakykime, neprarandamas komfortas važiuojant komfortiniam režime, bet tokiu būdu yra labai pagreitinamas agresyvumas perjungiant jau, nu, sakykime, rankiniu arba kitaip kalbant sportiniam režime. Jo, toliau ką turim? Toliau turim galinius varomuosius ratus. Pala, 7 pavarų. 7 pavarų greičių dėžė, jo, 7 pavarų. Jinai pas Mersa vadinasi 7 Speed, dabar užkrito šiek tiek pavadinimas, man atrodo, MCT vadinasi, MCT. Jie patys gamino ar iš kažko perka? Jo, Mersas taip. Visada? Nu, taip, čia yra taip. Taip. Čia šiek tiek unikalu iš tikrųjų iš Merso pusės. Ką tada toliau turim kardaną. Galinius varomuosius ratus, beje, vėlgi, čia yra įdomumas, kad pas būtent TS modelį, pabrėžiu pas S, reduktoriaus blokiruotė yra valdoma elektra, o ne mechaniškai. Priešingai negu pas, pavyzdžiui, tą patį C63, kuris yra ne S. Ten yra tiesiog mechaninė blokiruotė, seno tipo. Vėlgi, ryšim su tuo, kad vis tiek automobilis yra, nu, sakykime, apynaujas. Žiauriai daug elektros, kuri dalyvauja valdymo procese, tai ta prasme su elektroninė blokiruotė viskas daroma greičiau, preciziškiau ir tiksliau, ta prasme. Ir, nu, tas atsispindi ir laikuose trasoje ir taip toliau, ta prasme. Tai yra toksai pranašumas. Apie ratus, nežinau, ar pasakojo savininkas, eina 265, jisai sako, nichuja nesukimba, pastatė 285. Platesnis. Nu, tai šitoj platformoje Mersas susidūrė su lygiai tą pačią problemą, su kuo susidūrė BMW F platformoje. Tai yra M3, M4, nes tiesiog, ar, nu, nesvarbu, ir M5, jo labiau, jo. Tai yra, ta prasme, elementariai neišeina realizuotos galios, iš tiesų, nes, nu, per daug yra galingumo ir, nu, aš manau, kad kita karta pas Mers irgi bus visai svaroma, iš tikrųjų. Nu, E klasė yra? Ne, tai E, jo, tai E jau senai yra, jo. Pakaba? Pakaba principas elektra valdomi amortizatoriai ir įprastinės spiruoklės, be abejo, daugiai svirtė pakaba, ta prasme, jinai aišku, kad pas AMG irgi kaip ir kitų, ta prasme, automobilių, nu, su ta prasme, M ženkliukais arba R ženkliukais, jinai yra unikali. Daugumoje atveju, ta prasme, dauguma detalių yra unikalios. Iš techninės pusės, manau, kad tiek. Ta prasme, kalbant, nu, daugiau ką, daugiau galim vidų pasižiūrėti šiek tiek, kurio aš dar pats nemačiau. Nu, aš sėdėjau, važinėjau, pirmas įspūdis, va, čia gal, nu, ta prasme, pirmas įspūdis iš tiesų, tai, nu, man gražus interjeras yra, realiai gražus iš tikrųjų. Jisai, man atrodo, brangiau negu pas, sakykime, BMW, tiesioginį konkurentą, bet daugiau aš įspūdžių galbūt apie patį saloną galėsiu papasakot pačiupinėjęs ir pavažiavęs, nes, nu, dabar vizualiai, sakykime, nu, jisai kitoks visiškai ir šitoj naujoj kartoj, jeigu man anksčiau Merso atrodydavo salonai, senesnėse kartose, nu, kad jie atsilieka tarsi viena karta, nu, jie tokie labai konservatyvus buvo, tai jau šituose modeliuose to pasakyti negali, jie tikrai, nu, labai stipriai padirbėjo, nu, į priekį pasislinko. Medis. Jo, nu, tai ta prasme, žinai, čia niuansai, čia gali būti vietoj medžio karbonas ir panašiai, čia konkretaus jau modelio aspektas, bet, nu, šiaip, iš esmės, vat, pirmas įspūdis toks, nu, žiauriai kokybiškas ir modernus salonas, jis jau nebeatrodo retrovas, toksai kaip senesniuose Mersuose, kurie, man... Tik ne S-klasė, vat, neminėk S-klasės, nes ten pizda visada salonai buvo. Ne, tai aš nesakau, kad jie nekokybiški, nu, tai, jie achujeni, bet man vizualiai... Jie visada tokie... S visada buvo, nu, 221, 222, no. Prieš tai buvo, nu, jie visada buvo geriau negu Simakas arba Aštunkė. Nu, ką reiškia geriau? Kokybiškiau? Nu, šikarnai, atsisėdi, kaip chatoje. Nu, aš tam sakiau, kad aš nesidėjau. Davai, sėsk, užvesk ir varysim. Davai, pagazauk biškiai. Kaip dažnai jūs perkate kažką internetu? O ką, jeigu aš jums pasakyčiau, kad galite susigražinti dalį pinigų apsiperkant savo mėgstamiausiose parduotuvėse? AliExpress, Booking.com, Open24.lt, Electromart ir dar 200 kitų parduotuvių visame pasaulyje. Užsiregistruokite nemokamai bonus way, tai užtruks keletą akimirkų. Ir kitą kartą perkant internetu jums grįž dalis pinigų atgal. Jūs perkat, o bonus way jums sugražina dalį pinigų. Awesome! Spauskit nuorodo video aprašymę ir gaukit 3 eurų bonusą už tavo pirmą apsipirkimą. Bonus Way. Bonusas už pirkinius internetu. Ir čia komfortas. Čia yra įdėjų.
papasakok apie išmetimą. Nuo ką čia apie išmetimą, ta prasme konkretaus atveju konkrečiu? Jo, tai konkrečiu atveju vienintelis, kaip aš supratau, iš šeimininko, nu nesteko trumpai pabendrauti, esminis dalykas tai yra pakeista išmetimo sistema, pilnai, jinai yra katlės, tai yra, ta prasme, nu, downpipe'ai sudėti, tai yra katalizatoriai pirminiai panaikinti, iš tikrųjų ir šiaip labai apmažinta ir rezonatoriai ir taip toliau ir taip toliau, tai garsas turi būti piktas pas būtent šitą mašiną iš tikrųjų, kaip bus, pažiūrėsim. Bet nejaukiai jauties joje, ne? Viskas svetima. Jo. Visiškai. Nu, tai matai, aš mersu iš vis, sakau. Ta prasme, realiai, va taip faktiškai ranką prie širdies pridėjus, aš nelabai mersais esu aplamai važinėjęs. Nu, ta prasme, ten pavienių atveju aš neskaičiuoju, bet nu, šiaip, kad tokį turėt labiau įsivaizdavimą, tai... Šiaip, tu iš šonais mersais esu važinėjęs. Tu iš šonų labai keistai jame atrodo. A ne? Jo, tarsi paėmė tau ir Samsungą davė. Nu, kaip pavyzdžiui. Nu, gali būti, jo, aš taip ir jaučiuosi, realiai, nieko nesuprantu. Matosi, kad pizdau pasimėtis. Elementariai, ką nors reikia dabar, vat, pavyzdžiui, perimti, tai hier znai, ta prasme, ieškočiau, ta prasme, nu, sustočiau turbūt, kad kažką suras, nes vapščiai nepanėtina man čia kol kas. Nu, bet čia, sakau, čia pirminis įspūdis, prie visko reikia priprasti. Vairo pasipriešinimas, sakyčiau, labai panašus iš to, kad kol kas jaučiu. Ir šiaip neblogas filas vairo, iš tikrųjų. Galvojau, iš tikrųjų, tikėjausi, kad va čia turės BMW tokį gan ryškų pranašumą, bet nu, panašus labai jausmas. Kol kas negaliu pasakyti, kad kažkas ten geriau arba blogiau. Jo, išjungt tą nacher muziką čia. Herna. Žinai, nežinau, pastebėjai ar nepastebėjai, nu čia vat Alcantara zona yra, kur rankos laikomas. Blemba, man nelabai patogu, žinok. Nu, kažkaip, vat, nežinau, ar aš pati vairą gal nelabai gerai atsireguliavau. Aš norėčiau, žinau, kad aukščiau laikyti rankas, bet tada lipistokai šitie nevietoj man. Vat šita vat vieta kažkaip, taip. Nu, man kažkaip nu, negerai. Ta prasme, aš vat pas BMW arba pas Audi padėti šitoje vietoje, nu, mirtis. Taip. Žiauriai patogu, ta prasme, nu, kaip atrodo tau padaryti. O čia vat kažkas, negaliu kol kas suprast kas, bet toks jausmas, kad aš, nu, kažkaip man vat pirštai čia nesuprantu, kur juos dėta pat, iš apačios. Nu, hier znai, ta prasme, lipistokų laikyti, nu, okei, pabandom. Bet šiaip, nu, ne, ta prasme, vairas pagal pojūtį, šiaip, storis, forma labai graži, dizainas man labai patinka, bet, vat, laikymas nepasakyčiau, kad patogus. Nu, norisi, va, taip, va, vos nelaikyti kažkaip. Bet tada čia nejausia. Nu, ta prasme, ne, tai nesąmonė laikyti, no. Turi čia laikyti, bet, nu, kažkaip keistai. Galiu iš karto pasakyti, garso izoliacija geresnė už BMW. Nu, jo, 110 važiuoju. Ta prasme, aš nu, tikrai jaučiu. Ta prasme, iš padangų, iš ratų garsų iš vis nėra, kas pas BMW yra ir gan stiprus. Kalbant apie vėją, nu, ten ties vitrodėlis jau girdžiu, ta prasme, bet jisai yra šiek tiek tylesnis negu pas BMW. Kitaip kalbant, pliusas mersų tikrai vienareikšmiškai. Ai, nu va, gal apie prietaisų skydelį galiu dar ką pasakyti. Tai, jo, jisai nieko, bet toks šiek tiek oldschoolinis. Man pagal visą saloną, sakykim, tai va čia toks labiau dar likęs. Jo, įsiskiriantis man toks, nu, tarsi senesnio mersų atrodo, iš tikrųjų jis taip turi tą LCD ekraną nemažą per centrą, bet visas taip apipavidalinimas jo man toks šiek tiek, nu, nenešai 2000, sakykim, 16 metus. Nu, karbonas. Taip. Ne, nu, tipo, jo, viskas tvarko, bet va, nu, jisai toks man šiek tiek senovę kvepia, šiek tiek. Mane tai šriftas erzina, tiesiog erzina. Blet, aš nesuprantu, kaip galima buvo tokį parinkti. Nu, atsakau, tai čia irgi mano toks pastebėjimas. Nu ką, daugiau ką pasakyti. Aistabdžius dar nesupratau. Nu, bet mes vis kol kas dar komfort režime. Aš bandau ją suprast, kaip kasdienai vat, automobilį, jeigu paimt važinėt, ta prasme, vat, važiuoju kaip su paprastu. Šiaip, nu, pojūčiai kol kas puikus automobilis, tikrai, kasdienai, be pretenzijų. Pagal klasę, super. Pakaba nevargina, vairas labai lengvas, nevargina. Stabdžiai tarp kitko jau pajaučiau, kad pojūtis geras, labai. Pažiūrėsim, kaip jie elgiasi, juos paprivartavus šiek tiek.
salono išpildymas, nu aš kadangi toks prie chuligankių pratęs, tai yra prie, nu važinėjau visą gyvenimą su mažom mašinom, tai aš aišku nelyginu tenai su tais dideliais sedanais, jau nekalbu ten apie S-klasės segmentą, tai man pagal tą klasę iš tikrųjų, kurią atstovauja šitas Mersas, sakyčiau, viskas čia labai labai yra gerai. Kalbant apie pojūčius važiuojant tokiam režime, kuriame su tą mašiną važinėti nereiktų, tai tiek. Dabar reikia perjungti. Įjungti normalų režimą. Reikia, jo, perjungti. Palauk, Toyota's nesuvalgykim. Čia perjungi ir iš karto įpys. Ne, nu tai blema, Toyota vargšė priekį nupūsim dar. Tikrai, realiai nežinau, negirdėjau, gal. Jeigu yra iš tikrųjų toks faktorius, tai čia nu, visiškai nesąmonė yra pasmersa. Nu, ta prasme, įvedu į temą, kad šeimininkas pasakė, kad norint keisti režimus, pageidautina primiktinai visiškai sustot. Nu, tu, blėt, man... sustosi ar ne? Ne, režimą perjungti, o ant manualo perjungti, nes aš noriu individualą įjungti, o ten manualas. Gerai, sustojau. Net avarinis nežinau kur. Sport plus, individual. Čia dabar manualas bus, jo? Jo, čia bus manualas. Ir čia bus ir... ASP įjungtas. Nori pasakyti dabar jau pakaba, tipo, vsio? Taip. Pikčiausiam režime? Taip. Ne, yra... Seriously? Yra pikčiau Race Sport Plus. Palauk, tai tu dabar žiūrėk. Yra amortikai. MG, Ride Control Sport Plus, Comfort, Sport, Sport Plus. Ok. Va čia, reiškia. A, nu va. Nes sakau, kad kažkaip, jeigu ten buvo kiečiausias, tai aš iš karto apsivemčiau. Jaučiasi labai labai daug torko. Žiauriai. Nu, ta prasme, jaučiu, kad vidutiniuose sūkiuose MK rūkytų juodai. Čia 510 arklių 700 N. Taip. Jevacis, tokas 700 N. Čia pas S, abeja. Jeigu būtų ne S, tai būtų atitinkamai 475 AG ir 65 N. Jo, vidutiniai... Labai, ta prasme, vidutinis sūkių diapazonas, 3000 plus RPM jaučiasi gerokai greitesnė už žemkę. Bet, bet ką jinai daro, nu? Nu ką jinai, nieko, trečia vos paspaudė posūkio metu ir iš karto važiuoja skersas, nu. Newtonai. Jo, būtent, Newtonai blokuotas reduktorius, kaip aš ir sakiau, iš elektro valdomas, tai aišku, tokiu atveju jisai, va, iš karto... Iš karto status kersa, nes, aišku, jį užrakina iš karto 100%, sako, nori driftanuti, pažalusta. Porą mygtukų paspausk. Ai, džiaugiuosi. Žiauriai. Kuo? Nedaro valinimo įspūdžio. Nu, aš visą laiką, dabar, kai važiuoju ties drive'us, ir ypač važiuojant šiandien, ta prasme, parinausi. Nes... Tai yra kaip ir tiesioginis konkurentas, kaina panaši, nu, tipo, ir važiuoji ir galvoji, blemba, dabar patestuosiu. Ne tą paėmiau. Nu, jo, ir galvoji, fuck, ne tą paėmiau. Kol kas matau, kad paėmiau kaip ir tą. Dabar, reiškia, taip, akceleracijos pateikimas. Ahujenas vidurys sūkių, 3-5 tūkstančiai RPM. Ta prasme, atrodo, tuos RPM-ose atrodo M-kė suvalgys, bet, blėt, jis tą vietą ir pasibaigė. Jo, užsilinkė. Ir tada nebevažiuoja, o M-kė važiuoja iki pat 7,5. Žinai, kaip aš to pasakysiu, man atrodo, mes abu su jumą chujėlį jau. Ne, nu kodėl ahujėlį? Ta prasme, ne ahujėlį, nu, aš žinai, visą laiką, nu, realiai, kaip įsivaizduoju, kai yra pas mašina ta pati klasė ir pas ją yra papildomas litras ir du papildomi cilindrai ir, nu, tada... Ir kažkaip, geresnė forma? Forma geresnė, kodėl? Ai, variklio. Variklio forma, nu... Čia ar geresnė, ar blogesnė, čia toks žinai. O kodėl jinai geresnė? Palau, o 8 cilindrų yra ne V formos variklis?
Lemba, ne gal. Dabar taip ant smūgio nepasakysiu, bet bijau, kad ne. Ties šeštuku ir sustoja. Ne, nu tai... Jo, jo, jo. V10, V12. Ne, nu jis labai jau ilgas būtų, šiaip nelogiška visiškai. Gal ir buvo kažkada ten her paimėjo štose ten kažkokiuose pirmuose mašinuose. Nu, senovinėse, sakykim taip. Nu, tu dėl garso klausai, jis nu, yra, bet žinom, tikrai yra normalus prie tokio greičio. Pas ją yra 700 Nm dabar. Taip. Pas S55 variklį, kuris eina į M3, M4, prie Stage 2 yra 700 Nm, grubiai. Taip. Nu, pas mano draugant M4 yra, kaip mes ir kalbėjom, 700 Nm. Blemba, ten diena ir naktis šitą tarkuotų taip, kad jinai nu, vertų visiškai. Ten atrodo žvėrės visiškas, ta prasme. O ar kliuk ten? 500 PM. Nu, bet tai aš ir neprisiknisinėjau prie jos, prie, žinai, kur arkliai yra tenais gale sūkių, sakykim. Aš dabar apie sukimo momentą kalbu. Tai yra būtent, va čia ir pasireiškia svoris. Tai yra, ta prasme, tas skirtumas svorių yra, nu, žiauriai didelis, iš tikrųjų, kaip vienodos klasės automobiliai. Ir taip, čia vat, yra gera garso izoliacija, taip, geresnės šiek tiek medžiagos, dėl to nesiginčiu, bet tas žiauriai žudo dinamiką. Ko tikėjausi važiuodamas ją testuot? Tikėjausi, kad iš tikrųjų bus, nu ne herovas, man įspūdis ypač vidutiniuose sūkiuose dinamikos. Pirmom trim pavarom yra. Aš labai jaučiu, kad jinai greitesnė būtent tame vidutinio sūkių segmente, bet vėliau jinai išsikvėpia ir man tas nepatinka. Tuo prasme, nu, tai yra sportinė mašina. Man vat visgi, aš jau supratau esmę. Ir blemba, ir vat aš turbūt ir dėl to ir negaidinsiu savo M-kės softvariškai, apsistosiu ant BMW galingiausio ten softo, nes tas dizelio pojūtis mane blet žudo sportiniai mašinai. Ne, nu ta prasme, tu turi maksimalų valinimą, kažkur atrodo ten, nu karočia, nuo 3 iki 5 tūkstančių apsukų. Nu, what the fuck? Čiagi sportinė mašina. Jinai turi važiuoti iki redline'o. Turi. Jinai turi važiuoti ir važiuoti ir važiuoti. To jausmo nėra ir tas mane erzina. Kaip dažnai pas save DSA išjungi važinėdamas? Aš pas save? Jo. Faktiškai, pilnai DSA išjunginėjau tik tai tais atvejais, jeigu reikia launch kontrolą padaryti. Šiaip neišjunginėjau. Tvarsin visada MDM režime važiuoju. Ne, nu blemba, supranti? Važiuoji kokį 5500 sūkių, redline'as yra 7. Ir geriau perėjau. Ir tu, ta prasme, spaudi gazą ir tave akceleracija bėsina, tu nori perjungti aukštesnę šaibą. Blet, nu čiagi ne dizelis. Va čia važiuoja, okei. Okay. Va ir viskas, baigėsi važiavimas. Nu, ta prasme, nežinau, liūdžiu biški iš tikrųjų dėl šitos vietos. Gaunasi, tu per vėlai perjungi ir vis vien valo nėra. Nu, tai geriau 500 max perjungi, vėl 3,5, vėl žinai, valas. Čia tas toks gali būti nu, apgaulingas jausmas iš tiesų. Pas ją, žinai, tas arklių kritimas gali būti gan neženklus, bet pagal pojūčius, jo, yra, nu man nepatinka tokie pojūčiai. Nu, nepatinka. Nes taip, ta prasme, vidutiniuose sūkiuose jinai hirienai valina, viskas yra gerai. Bet jinai turi taip valinti iki redline'o, o ne baigtis ten ties 5500. Nepatinka. Tu prasme, variklio charakteris nepatinka. Dėžė beje yra lėtesnė už M2 sankabų. Veikia neblogai, tikrai, negaliu sakyti, kad gaidys. Nu tai palauk, tai tame yra esmė, kur yra 2 sankabų ir kur yra automatas. Ne, nu jo, bet jie čia MG automatas, ta prasme, kurie jį gerokai dadirbė yra dėl, ką aš ir kalbėjau ten prie mašinos. Blet, nesijaučia greitis. Visiškai. Nesijaučia, bet... Adrenalinas kyla. Greitis nesijaučia, bet tu kažkaip jautiesi. Aš, pavyzdžiui, sėdėdamas čia jaučiuos, kad nu,
nejaukiai čiučiut. Bijai? Nu, blėt, aš ją važiavau, aš suprantu, ką jinai gali padaryti su tais, su tuo sukimo momentu. Ne, bijok. Aš ir pats bijok. Čia geras toks, tipo, calm down. Nu, aš manau, kad jau galiu tą plius minus savo nuomonę išsakyti, iš tikrųjų, tikrai yra labai, labai gerai viskas, važiavimas į posūkius, ta prasme, performance'as jis geras yra, bet iš 4 litrų V8 biturbo aš daugiau tikiuosi, iš tikrųjų. Ir greičių dėžė nu, atsilieka nuo double clutch AMG's, tikrai, vienareikšmiškai. Jinai gera, ta prasme, tikrai nėra, kad jinai muliažas junginėjimo. Tas yra pojūtis tiesioginis jungimo, bet tikrai ne BMW dėžė. Vairo pasvirimas vėlgi neblogas, bet matai, Hirova, kad aš lemba sakau, aš su savo visada lyginu, nes nu, pas mane tos kalibracijos, žinai, padarytos, jos biškutį iškreipia mano tą supratimą apie AMG. Nu, nes pas mane jau tipo kaip AMG's high-endas yra padarytas, ko net BMW pats iš gamyklos nesiūlė. Bet vadinkim taip, kad viskas yra tikrai gerai, ta prasme, va, kažko tai konkrečiai pasakyti, kad va, tas labai nepatinka, tai vienintelis kas tai variklio charakteris. Ta prasme, variklio charakteris, aš manau, kad tas toks gepas, tai yra, ta prasme, 510 arklių ir 700 Nm. Čia reiktų kreivės pabraižyti, aš galvoju, kad gal net ir įdėsim, aš pabandysiu trumpai paaiškinti idėją, kaip tas atsispindi grafike ir kokie pojūčiai dėl ko ištinka. Tai man tas galios smigimas esant aukštesniems sūkiam nepatinka. Ta prasme, jinai galinga, greita mašina, bet charakteris pateikimo nu, ne toks, koks turėtų būti sportiniai mašinai. Aišku, čia žmonės paklausė pagalvos, blėt, 510 arklių jam nu, nevalina. Jinai valina. Jinai valina, bet pagal pojūčius vidutiniuose sūkiuose jinai turi geriau valinti. Vat jeigu pas ją būtų tie patys 700 Nm ir sakyčiau kokie 600 arklių ir išbaigtas redline'as, tai yra ta prasme jaustusi, kad jinai neišsikvėpė tenais einant link sūkių pabaigos, va tada sakyčiau jo, AMG padarė daiktą. Nu, tarp kitko šitą modifikaciją, ta prasme, man iš vis teoriškai, kadangi aš nebuvau niekad važiavęs, man tas visada keistai ir atrodydavo, kad jeigu atkreip dėmesį į skirtumą tarp AMG ir pavyzdžiui M variklių, pas Mersa yra visada žymiai daugiau Nm. Nu, žymiai. Imt, pavyzdžiui, M5. Pas Mersa bus 900 Nm, pas AMG 7.5. Nu, aš apie naujausias kalbu, M5. Mhm. Arklių ten panašiai. Taip. Ir man tas visada tokį sukeldavo, nu, o kam jie taip daro, aš nesuprantu. Nu, blėtgi ne dizelis yra. Ta prasme, jisai turi jaustis tas sportinis charakteris. Jie visą laiką ant to eina, blėt, ant to tokio, net nežinau, kaip čia pavadinti, nu, ant netikro įspūdžio. Ta prasme, taip, įspūdis, vat ir šitoj mašinoj važiuojant, o taip, nesuprantančiam, mažai važinėjančiam su performance mašinom žmogum duok pravažiuot, jisai iš vis sakys, blėt, čia sunaikins tą AMG į vienus vartus. Nes pojūtis iškreiptas yra dėl didelio Nm skaičiaus, bet įvertinus absoliučią trauką, blemba, aš dar net nesu tikras, kuri greitesnė. Šitą pažiūrėjau. Prieš tai, nu, tai prašė, blėt, perjom šaibą. Jo. Tiesiog maldavo. Ir suka. Ir šitą, netgi, nepaisant to, kad redline'as yra 7, Mersas pats žino, reiškia, kad jinai jau išsikvipinėja, nes yra tas vadinamas rekomendacinio pobūdžio pranešimas. Taip, taip. Jinai jau nuo, va, trečia pavara, nuo 6300 rodė upshift. Raudonai. Tai yra, ta prasme, jau perjungi tą pavarą. Nu, come on. Tai kokia mintis? Ta prasme, kame mintis redline'o 7000, jeigu variklis nebevažiuoja. Jisai, ta prasme, jisai sukasi iki to skaičius, bet jisai jau nebevažiuoja. Nachir, nesąmonė, nu nepatinka.
Turisime, MG, kad ir turbininė, jinai iki 7,5 tūkstančio važiuoja. Tiek ten, kur yra redline'as, jinai ir važiuoja. Okei, okay. Ta prasme, aš išsitestavau. Iš tikrųjų, jeigu gaudyt, reiškia, maksimalią akceleraciją tiesiojai, reikia jungti prie maždaug 7,3 pas MG. Nes jau tuos 200 irgi sūkių laikyti jau nėra prasmės, nes greičiau gaunasi, aš išmatavau, greičiau gaunasi, jinai šiek tiek greitėja, jeigu jungi prie 7,300. Bet čia jeigu laikysi iki 7, o įdomu, vat, kaip jinai elgsis launch control funkcijoje, to prasme, kada jinai pati jungs tas pavaras, nes jeigu jinai laikys bukai iki 7 štukų, tai yra iki redline'o, tai čia nugaidėlinas bus, realiai. Ašgi sakiau, jinai ne per atus velia. Yes. Emkė greitesnė. Blet, aš tau pasakiau, kad mano Emkė važiuoja per 4.3, sakai gaidys. Jinai nerealizuoja galios, čia blet, Frankensteinas kažkoks. Kodėl nerealizuoja? Matai, realizuoja. Gerai, klausyk, labai gerai gavosi, kad pralėkėm dabar iš karto, testavom EMG ir pralėkėm iš karto atgal. Aš pralėkiau su šita ir tu pradėjau atgal palėkėm. Taip. Taip, aš sakau sferą, tu sakai MG ar M3. Davai? Sfera? Jo. Nu, davai. O, kaip tik va. Garsas. Išdikauja. Garsas. Garsas. Ta prasme, man sakyti geriau ar blogiau? Jo, Mercedes ar M3? Ir grinai mano nuomonė. Tai tavo nuomonė? M3. Ok, MG. Salonas? Mersas. Mersas. Variklis? Variklis kuria prasme? Charakteris? Jo. MKs, vienareikšmiškai. MK. Pakaba? MK, vienareikšmiškai. MK. Dizainas? MK. MK. Pavarų dėžė? MK, vienareikšmiškai. MK. Vairas? Vairas? Vienareikšmiškai MK. AMG, man per daug. Kas per daug? Man jisai pernelyg sudėtingas, sunkus. Emkės? Jo. Nu, bliad, bet čia yra sportinės mašinos pliusas, jisai pasvertas. Tu jauti ribą. Su MG tu per lengvai į posūkį atvažiuoji, tu nejauti ant kiek tu greit važiuoji, o su MG tu jauti. Nu, okei, okay, tau minusas. Okei. Okay. Nesiginčiai. Stabilumo sistema? Kiek leidžia? Oi, tai čia vieni vartai jam. Ta prasme, aš su MG, nu, pizdėt, pasmersiais pastoviai kišasi. Turstai nesvarbu, kuriam režimine bent full off. Full off. Jeigu full off, tai full off. Nu, tai ta prasme, tai pas vieną full off ir pas kitą. Bet jeigu lygint Merso tą dalinį atjungimą su daliniu atjungimu MDM, tai yra, tai diena ir naktis pas MG žymiai daugiau leidžia. Žymiai. Nuomonės neturiu, sėklidžių trūksta, tiek normaliai spausti. Kas dar? Kas dar? Mhm. Dizainas? Tai jau kalbėjom. MK. Sakiau MK. MK. Ir aš ją mačiau iš šono netgi važiuojant, ta prasme, nu, nes mačiau ir tą važiuojant iš lauko. Nu, blėt, nu, vienareikšmiškai MK, eik to, aš į galą šito žiūriu, pizdėts tą formą, arkų tokia, nu, blėt. Nu. Norisi vdūti. Nu, blėt, nu, ta prasme, nu, tikrai. Jo, bet labai gerai pasakėjai, kad Mersas grinai kasdieniam vairavimui, į vidų atsisėdė, zaibys, rimtai. Jo, bet yra vienas bet dar, kalbant ir apie vidų. Jeigu kalbėt grinai apie vizualiką, tai man, pavyzdžiui, sėdinės semkės gražesnės ir man jos patogesnės, jeigu įvertint grinai per sportinę prizmę. Važiuojant agresyviai kampuose... Ten yra irgi pasirinkimas kitų sėdinių. Ne, jo, aš žinau, pas MK nėra, būtent, ta prasme, pas MK nėra, jeigu pas Mersa paimtas šustriausias, kur yra kaip opcija, galbūt, nežinau, bet jeigu lygint tas, kas buvo čia, o aš galiu tik tas lyginęs tų nebandęs kitų, tai man čia yra geriau. Nu, per sportinę prizmę, jeigu vertint grinai kaip kelioninį automobilį, nu, ta prasme, važiuot kažkur toli, tai tada sunku pasakyti, reikia ilgai pravažiuoti, aš tiek negaliu įvertinti. Pas jį išvažiuoja, pas tave neišvažiuoja. Jo, neišvažiuoja. Bet man to čia netrūksta. Nu, nesinesnės išvažiuodavo. Nežinau, kodėl BMW panaikino šitą modelį, bet man netrūksta. Izoliacija pista gaidiška. Garso izoliacija? Taip, vienareikšmiškai Merso pusėje. Uf, iš karto, wow. Taip. Jo, sakiau. Padarė čia kažką. Padarė, jo, tokį švelniai tariant, be garso izoliacijos. Nu, siuo, tai sekantis RS4 ir tada dėsim tokį... O iš kur ištrauksi? RS4?
Hebra turite RS4, rašykit. Ok, klausykit, mes su Redis LT darėm integraciją nuo pavasario pradžios ir aš per visus tos mėnesius pravažiavau beveik 1500 km su šitų nustubių riedžių. Žinot ką, pasibaigė visas sezonas, bet aš noriu, kad ne tik aš pajaučiau tas gerasias emocijas, bet kad ir vienas iš jūsų irgi pajaučiau tas aфиginas emocijas, kada jūs esat laisvas, jūs kaip paukštis po glaisas, tarsi važiuojat motociklu, bet iš tikrųjų tai yra ekologiškas aфиginas transportas, tai yra riedis. Žiūrėkit, konkursas. Aš noriu padovanoti savo tokį vienintelį ekskluzyvinį riedį, kadangi tokios spalvos jūs niekada ir niekur nerasit, nes būtent šita plėvelė yra apklijuotas tiek mano automobilis, tiek šitas riedis. Konkursų sąlygos, žinokit, labai paprastos. Visų pirma, tai užeikite mano Instagramą ir sekit mane Instagrame ir tenai surasit tą trumpą video, kur ir bus nurodytos absoliučiai visos sąlygos, kaip dalyvauti šitame konkurse, kada bus skelbiamas nugalėtojas ir visa informacija būtent bus mano Instagrame ir ten surasit tą video. Draugai, riedis man suteikė labai daug emocijų, aš noriu, kad jūs tas emocijas patirtumėt irgi. Visas rugsėjis, aš manau, kad dar spalis, galbūt netgi lapkričio pradžia, galbūt netgi vidurys ir jūs galėsite važinėti šito riedžio savo mieste. Nesvarbu, kur jūs gyvenat, Vilniuje, Kaune ar dar kažkur, mes išsiųsime nugalėtojų šitą riedį ir paskambinau, žinokit, riedis.lt ir sakau, Hebra, aš pralaimėsiu savo riedį savo sekėjams, bet ką nors duokit gero ir jūs paruošit šitą riedį, sakykime, važiavimo 100%. Sako, be problemų, pakeisim kaladėlę stabdžio, grinai viską susuksim, kad jisai atrodytų kaip naujas. Ir sako, dar pridėsim spiną. Spinos kaina yra beveik 100 €, tai galėsite, jeigu ką, prirakinti kur nors mieste, niekas iš jūsų po galais to riedžio nepavoks. Viskas, draugai, mažiau kalbų, daugiau darbų. Mano Instagramas, suraskit video, ten yra konkurso sąlygos ir vienam iš jūsų atiteks šis nuostabus elektrinis riedis. We'll be right back.